Sveiki, bičiuliai, išaušo dar vienas ketvirtadienis, todėl šiandien Autoplius eteryje išgirsite dar vieną mano monologą. Šį kartą apie vos dvi kartas turintį Peugeot. Na, tas Peugeot, apie kurį kalbu, vadinasi 5008. Mūsų išbandomas modelis po kapotu turi 1,6 litro darbinio tūrio dizelinį varikliuką su 112 arklio galių, mechaninę greičių dėžę, priekinius varomus ratus, pagamintasis 2010 metais, o į aplinką išmetamas CO2 yra lygus 139 gramam kilometrui. Šis modelis turi ne tik dvi kartas, bet ir asmenybės susidvejinimą. Pirmoji karta, ta, kurią matote štai čia, turi minivieno kėbulą, ji buvo pradėta gaminti 2009 metais ir gamyba pabaigta 2016 metais. Kodėl sakau asmenybės susidvejinimą? Nes na, antra karta buvo pradėta gaminti 2017 metais, tik modelis turėjo nebe minivieno, o didžiojo Peugeot SUV kėbulą. Ir tas didysis Peugeot SUV, pradėtas gaminti 2017 metais, iki šiol pardavinėjamas naujų Peugeot salonuose, tik jau atfaceliftingas. Na, variklių pasirinkimas šiame modelyje tikrai nėra gausus, yra vos 6 varikliai, 3 benzininiai, 3 dizeliniai. Pats silpniausias dizeliukas toks, kokį šiandien ir turim, 1,6 su 112 arklio galių. Pats galingiausias taip pat dizelis, tik jau 2 litrų su 160 arklio galių. Gaila, bet aišku, šis modelis galingų variklių pasirinkimų taip niekada ir neturėjo. Kiekvienas turim atskirą skonį automobilį. Akivaizdu, kad šitas pagamintas ne pagal manai, nes mano gražiausių automobilių sąrašais būtų kažkur, na, truputėlį virš multiplus. Kaip ten bebūtų, kiekvienas renkamės pagal save. Čia turim paprastus visiškai žibintus, lygiai tokius pat rūko žibintus, mažas grotelės viduryje ir didesnės apačioje. Keista, nestandartiškai. Na, žiūrint iš šono, kaip visuomet geriausiai atskleidžia automobilio formą su nukirstu galu minivieno kėbulas. Toliau einant, nors kaip pamatysit viduje komplektacija nėra labai skurdi, turim 16 solių skardinius ratlankius, turim, na, lyg tokia ir chromo apdaila žemiau langų ir ko man labiausiai trūksta, tai yra stogo bagažinės laikikliai, nes, na, tokį automobilį dažniausiai perkam turėdami didelę šeimą, o sukrovus visą šeimą ir šunis į vidų, stogo bagažinė yra pats geriausias daiktas susidėti visiems savo daiktam. Na, o galinė dalis apskritai atrodo nikiausiai ir čia nelabai yra ką pasako, tai aš tiesiog einu, o jūs pažiūrėkit. Jeigu automobilio išorė manęs nesužavėjo, tai žinokit, panašius jausmus jaučiu ir interjerui. Nėra čia labai gražu ar stilinga, bet visgi turiu labai labai daug vietos, kaip minivieno vairuotojas, tai tas man patinka. Dabar pažiūrėkime detalių kokybę. Truputį minkščiau. Čia vėl kaip akmuo. Nu, o čia jau kaip įprasta prastos kokybės plasmasės, o surinkimas, nu, toks biški treškantis. Žodžiu, neįspūdinga kokybė. Kalbant apie sėdynės, na, jos visiškai paprastos, medžiaginės, netgi panašu, kad prarūkytos pas mane, bet nėra nepatogios, tokios vidutinės, nei per kietos, nei per minkštos, netgi truputėlį prilaiko šonų, kas keistoka minivieno kėbulo turinčiame automobilyje. O pats geriausias dalykas tai yra atskiras porankis kiekvienam. Jis šiaip iš esmės dažniausiai būna štai tokioj pozicijoj, bet pagal tai, kaip aš vairuoju, aš jį galiu nusistatyti pagal savo alkūnę ir labai patogiai pasidėti alkūnę. Nice! Nors automobilį jau 12 metų, bet visgi turim kažką panašaus į multimediją. Netgi pažiūrėkit, kaip įspūdingai atsilenkia multimedijos ekranas ir kaip greit iš tikrųjų. Aišku, tikėtis, kad ekranas jautrus lietimui būtų naivoka ir šiaip nelabai būtų patogu tą ekraną liesti. Viskas valdoma štai čia esančių mygtukų pagalba ir tai, na, pats valdymas nėra patogus ir nėra labai greitas. Aišku, ir pati multimedija turi truputėlį lago, nepaisant to, kad čia yra ir navigacija, ir laisvų rankų prisijungimas telefonu ir muziką per čia galite klausyti. Na, iš tikrųjų, ta multimedija yra viena pirmųjų ir viena lėčiau ir truputėlį prasčiau veikiančių. Bet, na, ji visgi yra ir savo funkciją atlieka. Po multimedija, kaip visuomet, oro kontrolė, tai labai paprastai valdoma, 2 zonų, viena zona, kita zona, visi valdymo mygtukai viduryje. Tai čia stipriai nesiplėsiu, viskas elementaru. Vairuotojo rodmenys, aišku, yra analoginiai, vargu ar 2010 metais skaitmeniniai ekranai jau ir buvo. Aišku, speedometras, tachometras, temperatūra ir kuro likutis. Vidury yra dar ir mažytis borto kompiuteriukas, na, su tiesiog pagrindinė reikalingiausia informacija.
Vairas man iš esmės yra nu labai gražus ir panašu, kad jis būtų paimtas nuo sportinio pežo ir uždėtas čia, apsiūtas oda, nenutrintas, štai šitos taškuotos vietos labai labai maloniai apsiūtos oda, tai vairuoti man tikrai patinka su tokiu vairu, tik tai pagrindinis minusas, aišku, kad vairas nėra multifunkcinis, tai yra vienas svarbiausių detalių automobilyje, bent jau man, bet bent jau turim autopilotą, kuris valdomas štai čia kairiai pusėje esančią rankenėlę. Na, dabar kaip įprasta dėtuvės. Tai duryse tikrai labai solidaus dydžio dėtuvė, mano telefonas nukritęs ten kažkur gilyn, tai viskas labai netvarkoja. Toliau, turim čia visiškai bevertę dėtuvėlę kairiai pusėje, kur na, netilps niekas, o jeigu įdėsit vieną raktą, tai jis tikrai išslys. Dar vieną dėtuvę turim virš štai šio multimedijos valdymo pultelio, čia puikiai telpa telefonas, bet beveik nebejoju, kad išslys ir jis. Štai čia turim didelį užsidarančią dėtuvę, kur galės susidėti kasdien vežiojamus daiktus. Štai tokia dėtuvėlė, kuri turbūt geriausiai pasitarnauja rūkančiam žmogui, nes tai yra peleninė. Turim dėtuvę pakankamai didelę štai čia, na, viena pusė pakankamai gili, kitoje pusėje iš vis niekas netelpa. O kas absoliučiai blogiausia, tai čia nėra nei vieno puodelio laikiklio. Gale pradėsiu nuo to, kad sėdynės galima judinti, jas galima pasilinkti atgal, taip pat galima šiek tiek pakoreguoti atlašą ir taip sėdėti truputėlį patogiau. Tačiau standartinė pozicija maždaug štai tokia, kai visuomet sėdžiu už paties savęs, tai mano galva liečia lubas, mano keliai jau liečia, na ne sėdynė, bet šitą daiktą, kur turėčiau turbūt pasidėti savo kompiuterį ar priešpečius, jeigu jos valgyčiau. Jeigu jį lenkčiau, tai jis neatsilenktų. Aišku, turiu išsiskėsti, trukdyti šoniam keleiviui, tada atsilenkti, nu ir jau daryti, ką čia man reikia. Nelabai patogu, bet gal ir gerai, kad toks dalykas yra. Tada turim pokišenėlę, 12 voltų jungti, vieną dėtuvėlę. Aišku, porankio mes čia neturim, faina, kad turim stiklinį stoglangį, tai važiuodami ilgai kažką tai matysim. Turim skilutę, kurioje yra kabliukas, kuris yra labai toli ir nežino apskritai, ką ten būtų galima užkabinti. Na ir turbūt daugiau nieko ypatingo. Na, o kad bagažinė didelė, turbūt nenustebinsiu jos talpa, 679 litrai. Ir ji pakankamai praktiška. Turim tvirtinimus sunkiam kroviniui tiek apačioj, tiek viršui. Turim porą kišenėlių susidėti, na, kažkokiem tai daiktam, bet jie turbūt čia iškris. Turim 12 voltų jungti, turim porą kabliukų pirkinių krepšeliam. Turim nepatogų, bet visgi dvigubą dugną, tai čia pakankamai tikrai daug daiktų būtų galima susidėti. O jeigu norit, pavyzdžiui, pasnausti automobilį, sėdynės atsilenkia labai paprastai, patraukus porą virvelių ir dugnas tampa visiškai lygus. Tiesa, bagažiniai yra ir dar vienas dalykas, kurį noriu parodyti, tai šitas atseit labai praktiškas prožektoriukas, bet jisai tiek pasenęs, kad turbūt net neįmanoma įžiūrėti, kad čia kažkas šviečia. Kaip ten bebūtų, dabar papasakosiu, ką super dėdė sakė apie šio automobilio pagrindinės problemas. Pasitaiko elektronikos gedimų, automobilis turi žemą prošvaisą, o pavarų perjungimo mechanizmas netikslus. Žodžiu, išvažiavus į kelią gal pradėkim kalbėti nuo komforto. Tai, kas liečia komforto, situacija labai gera. Manęs stipriai neveikia nei mažieji gulintis policininkai, nei didieji gulintis policininkai, važiuoklė. Puikiai su visko susitvarko, visgi tai ir yra tam skirtas šeimininis minivenas, tai čia situacija yra labai gera. Kas liečia automobilio valdymą, tai na, vairo judesių važiuoklė klauso pakankamai gerai, apsisukimas, kas mane nustebino, irgi spindulys pakankamai geras, bet aišku, posūkiuose reiktų prisistabdyti, automobilis svyra ir linguoja ir didelio greičio tikrai reikia atsisakyti važiuojant su tokia transporto priemonė, bet vėlgi, ne tam dalykui šitas automobilis ir buvo pagamintas. O tą funkciją, kuriai jis buvo pagamintas, jis atlieka puikiai, važiuoja komfortiškai ir ilgose kelionėse su juo būtų galima jaustis labai gerai. Kalbant apie Sandos ir trauką, tai šiuo metu su 1,6 litro dizeliniu varikliuku Sandos rodo 6,8 litro 100 km. Na, kas tokiam automobiliui, man atrodo, pakankamai sąžininga. Kalbant apie trauką, dabar važiuoju 50, nuspaudžiu dugną, 60, 70, net pačiam keista, bet tos traukos tikrai užtenka, tai manau, kad įsijungus tam tikrą atitinkamą bėgį, apsilenkti problemų tikrai nebus. Kalbant apie greičių dėžę, tai šį kartą ir vėl turim mechaninę, viskas veikia sklandžiai, bėgį jungiasi išvelniai nuo pirmo iki atbulinio, sankaba visiškai nejautri, kadangi variklis dizelinis, tai manau vairuoti galėtų ir pats jauniausias vairuotojas. Tai viskas šitoje vietoje yra gerai. Kas liečia automatinės greičių dėžės, šį kartą pakomentuoti nieko negaliu, nes tokio automobilio su automatinė greičių dėžė vairavęs gaila, bet nesu.
Kalbant apie matomumą, tai priekyje viskas tiesiog idealu. Veidrodėlis aukštai, priekinis langas labai didelis, šoniai langai dideli, veidrodžiai dideli ir matomumai dar netgi padeda šitie maži langeliai sumontuoti priekyje. Tai čia situacija ultra gera, bet gale langas irgi didelis, viskas labai gerai matosi, bet šoniai statramščiai kiek platoki, tai šitoje vietoje gali kartais susikurti nedidelė nematomumo zona, pavyzdžiui, išvažiuojant į intensyvų eismą. Bet išskyrus tai viskas labai gerai. Na, kol stovim prie raudono šviesoforo signalo, dar papasakosiu apie garso izoliaciją. Prastoka. Tai vat papasakojau, nes tokia ir yra šito automobilio garso izoliacija. Tai nėra pati prasčiausia, aišku, su kuria buvau susidūręs, bet išvažiavus už miesto, susikalbėti taps jau truputį sudėtinga. Na ir pabaigai kaip visuomet. Ar pirkti štai tokį Peugeot 5008? Na tai tikrai nėra stilingas automobilis ir tikrai nėra aštriai valdomas automobilis, tai jeigu ieško tokio, neverta. Bet jis praktiškas, talpus ir netgi komfortiškas, tai jeigu ieškot automobilio šeimai už pakankamai padorią kainą, čia gali būti jūsų sprendimas. Bičiuliai, iki!